Man atrodo, mes turim tą problemą, kad pirmoj pusėje visada gerai žaidžiam ir antroj pusėje kažkaip, nežinau, sustojam. Iš tikrųjų sunku dabar pasakyti, reikia analizuoti, žiūrėti video ir galvoti, nes čia ne pirmas grajus toks. Buvo gera kova, bet nežinau, reikia žiūrėti video ir analizuoti. Ar buvo netikėti tie keturi taiklus Pauri buvo tritaškiai antroje mačo dalyje? Ne, mes žinom, kad jis geras žaidėjas. Negaliu sakyti, kad buvo netikėta. Nu, žaidėm, bandėm žaisti pagal taisyklės, neišėjo gal išpildyti. Nu, jis geras žaidėjas, nu, pateikė. Pats sužaidė rezultatyviausią savo karjeros Eurolygos rungtynės, kaip vertinė savo pasirodymą? Nu, įmečiau tuos metimus. Daug metimų buvo labai laisvi. Ačiū komandos draugams, kad papasavo man kamulį ir, nu, ką galiu pasakyti, įmečiau šį kartą ir biškiai paėjo man. Na, atrodo, kad Barcelona leido mesti tos tolimesnių distancijų metimus, ar ne, jų gynybą? Nu, gali būt, biškiai provokavo, nes mūsų lyderiai, jis žino mūsų lyderius ir aš išeinu ir esu toks energijos žaidėjas ir turiu pagreitinti tą žaidimą ir gal jie biškiai provokavo, bet čia galbūt jų klaida, kad tai padarė, nežinau.